Moterys kalba. Sveiki gyvi, su jumis žinių radio laida Moterys kalba. Sveikinuosi su jumis šį spalvotą ir šviesų trečiadienį. Aš esu Beata Tiškevič ir šiandien į šios laidos svečio kėdę pasikviečiau kūrybinės komunikacijos agentūros autoriai, vadovė Giedrė Šileikytė. Labas, Giedrė. Labas, Beata. Tai kaip tu šiandien jautiesi? Kada tavo diena šiandien prasidėjo? Šiandien mano diena prasidėjo gana anksti, nes turėjau dar filmavimą prieš eterį, po eterio turiu porą rimtų susitikimų, tai startavau aš prieš 6, tai diena jau atrodo įpusėjusi gerokai. Ir tu dar turi labai gražų šunį. Taip, kada, turiu greyhoundą. Kada spėjai, Tilda, taip? Taip, kada Tilda. Kada spėjai ją pavedžiot? Tai ryte, Tilda turi kiekvieną rytą bent pusvalandį pasivaikščioti, išsibėgioti, tai šuns pavedžiojimas ryto rutinoje buvo irgi. Viską spėjai, tu suspėjai. Viską, taip. Kaip ir dauguma svečių, kurie ateina, ir aš visą laiką dažniausiai noriu jų klausti klausimo, ar tu įsimiegi, nes dažnai žmonės labai skuba, lekia, ir dabar dar ta pilnatis. Tai mes kalbėjom prieš pokalbį, pavyzdžiui, jinai mane tikrai labai veikia. O kaip tau yra? Vakar kaip tik jokavau su bičiuliais, kad, žinai, kai yra pilnatis, labai paprasta kažką kaltinti, kodėl tau nesiseka. Tai vakar buvo, žinai, būna gerų dienų, būna sudėtingesnių dienų, tai vakar buvo tokia viena sudėtingesnių, tai turi ką kaltinti, pilnatį. Tai iš tikrųjų, metas sunkus, bet nežinau, ar dėl pilnaties, ar dėl to, kad apskritai situacijos komplikuojasi darbinės, žinai, daug projektų, bet taip, pilnatis yra... Mm-hmm. Ta, kuri galimai gali turėti įtakos. Mm-hmm. O ką tu darai, kai būna sunku? Atrodo, kad būna dienų, kai viskas vyksta lengvai, o būna tokių dienų, kai atrodo, kad net kažkoks paprastas telefoninis skambutis, kuris būtų visą laiką paprastas, įvyko kažkaip sudėtingai. Aš esu pastebėjusi, kad tuo metu, kai esu jau labai labai pavargusi, paprastai pradeda erzinti dalykai, kurie šiaip jau neerzina. Tu matai, kad tave erzina telefoninis skambutis, tu erzinėsi net ne tuomet, kai atsiliepiai, bet tuomet, kai matai, kad skambina, kas yra šiek tiek netipiška ir nelabai normalu. Tave erzina pokalbiai su kolegomis, eismas gatvėje, tada tu supranti, kad yra metas sustoti ir turi ilsėtis. O ilsiuosi aš labai paprastai, aš arba miegu, arba sportuoju, arba vykstu kažkur, kur nėra žmonių, paprastai tai yra pajūrys, ilgiems pasivaikščiojimams, tokiam, nežinau, buvimui su savimi ir artimaisiais. Mhm. Ir su šuniu. O tada pradėkim šiek tiek nuo tavo ankstesnio kelio. Tu baigėjai daug mokslų. Baigėjai filosofijos bakalaurą. Taip. Dar dvi magistrantūras. Vieną magistrantūrą. Vieną, o aš skaičiau šitam LinkedIn'e, kad lyg ir buvo, o kuri buvo magistrantūra? Aš baigiau vadovo magistrantūrą ESM universitete, o buvau stojusi studijuoti Vilniaus universitete komunikacijos, bet nutariau, kad to daryti nenoriu. Mhm. Tai studijavau vadovų magistrą, suprasdama, kad turėdama savo verslą, vien su komunikacijos, rinkodaros žiniomis aš veikiausiai toli nenuvažiuosiu, reikia suprasti, kaip verslas veikia, kaip veikia klientų verslai, kaip juda pinigai, kas yra personalas, kas yra strategija, kai jinai išlipa iš komunikacijos rėmų, tai tam aš pasirinkau vadovų magistrantūros studijas. Ir būdama 24 metų, tu įkūrei savo kūrybinio komunikacijų agentūrą, kuri iki šiol sėkmingai gyvuoja. Taip. Ir tu neturėjai pradinio kapitalo. Taip, pradinio kapitalo neturėjau. Kaip? Man atrodo, kad šiandien dienai daugybė jaunų žmonių startuoja be pradinio kapitalo, tai aš tuo metu buvau viena iš tų, dar buvo 2009-ieji, tai tokie paskutinieji šešėliai po ką tik praėjusios ekonominės krizės, tai buvau išėjusi iš agentūros, kurioje dirbau prieš tai, tai taip kapitalo neturėjau, tiksliau pinigų iš vis neturėjau, bet turėjau žinias, turėjau galvą, turėjau kompiuterį, turėjau tiek drąsos, kiek dabar turbūt jau nebeturiu, entuziazmo, tai žinai, tas kapitalas buvo, bet ne piniginis. Tai tokiose srityse kaip mano, kurioje aš veikiu, be to pradinio įnašo kažkokio tikrai gali startuoti. Tai jo labiau, kad gali dirbti vienas. Vėliau jungiasi kolega, dar kolegų, žinai, ir agentūra augo. Bet pradžioje startavau viena. Mhm. Ir kiek šiuo metu autoriuose dirba žmonių? 12. 12. Išaugot labai gražiai. O tu pradėjai dirbti nuo 19 metų reklamos versle?
Reklamos versle, ne reklamos versle, aš pradėjau darbą kine. Mano pirmieji karjeros žingsniai Vilniuje buvo kino industrija. Aš dirbau Europos šalių kino forume Skanorama. Dirbau beveik 10 metų. Atsimenu, kad tuo metu, kai ten dirbau, mes festivalį darėme 3-4 žmonės. Tada jis jau užaugo į didžiulį rimtą kino festivalį. Tai Skanoramoj dirbau ilgai, bet lygiai grečiai darbui Skanoramoj įsidarbinau ryšių su visuomenė agentūroje. Dirbau kokį pusmetį asistente, nešiojau stalus, spausdinau ir dariau visus šituos darbus, kuriuos agentūroje dabar mano asistentai daro. Ir kai jie pasiunta, aš sakau, nusiraminkit, aš irgi tai dariau, tai prasideda procesai. Tai tuomet po pusmečio tapau ryšių su žiniasklaida vadove. Kažkaip matyt buvo lemta, turėjau kažkokių savybių, kurios tam tiko, pradirbau 3 metus ir tuomet įkūriau savo. Tai aš didžiulės patirties kitose agentūrose kaip ir neturiu, reklamos agentūroje irgi jokioje kitoje nesu dirbusi, bet nepaisant to šiandien mes tai darome. Mhm. Tai tu labai anksti tapai tokiu savarankišku žmogum. Man tai atrodo anksti, nes aš, pavyzdžiui, iki kokių 23 metų gyvenau dar su tėvais. Mhm. Ir kadangi studijavau aktorinėme, tai nelabai turėjau galimybių dirbti ir užsidirbti pinigų, tai imdavau iš tėvų. Ir man atrodo, kad labai svarbu žmogui tapti kuo anksčiau savarankiškam ir suprasti, kas yra mokesčiai, kiek kainuoja ryžiai, grikiai ir taip toliau. Nebūtinai, kodėl? Nebūtinai? Aš manau, kad ne. O kodėl tu taip anksti tapai savarankišką? Kažkas labai konkrečios priežasties nėra, kartais tiesiog taip nutinka. Nebuvo, kad aš nuo labai ankstyvų dienų buvau savarankiška, mane dalinai tikrai dar finansavo tėvai. Bet aš vakar kaip tik galvojau, kaip čia taip nutiko, kad aš anksti susukau į darbinius visus reikalus, tai man atrodo, kad pagrindinis mano variklis buvo noras turėti. Aš labai gerai atsimenu, kad mokydamas į mokyklą, man atrodo, mes visi praėjome tą laiką, kai džinsus pirkdavome kartą per pusmetį, arba pirkdavome paprastesnius, negu norėdavome, tai aš matydama tą kitą pasaulį labai norėjau tų džinsų taip metaforiškai, žinai, dažniau. Tai tapo mano varikliu sudirbti daugiau pinigų, negu skiria tėvai, nes tėvai taip finansavo mano mokslus, kiek to reikėjo gyvenimą Vilniuje, bet visa kita, kas yra jau pramogos, pomėgiai ir silpnybės, tai tam reikėjo sudirbti. Mhm. O tavo tėvai, kaip jie tave auklėjo, palaikė, nežinau, į kur fokusavo tavo dėmesį? Tavo mama yra mokytoja? Taip, mano mama yra mokytoja. Tai mokslas mūsų šeimoje visada buvo labai labai svarbus. Aš tikrai turėdavau ruošti pamokas ir tikrai daug laiko skirti tam. Nepaisant to, veikiau daug dalykų aplinką. Tai mano šeima, nežinau, labai liberali. Tai turbūt tiek tipinė lietuviška šeima, gyvenanti daugiabutyje. Aha, supratau. Panašiai Milda Dargužaitė irgi savo šeimą apibūdino. Tai mano šeima irgi tokia pati, tai linkėjimai tom šeimom. Mes visi užaugome su kažkokiais tėvų lūkesčiais. Taip. Vienų tėvų lūkesčiai labai garsiai rėkia, jie yra labai įsakmus ir atkaklus gyvenime. Kitų tėvų lūkesčiai galbūt yra tokie labiau nutilimi, tokie gal labiau viltis. Taip, taip. Kaip buvo su tavo gyvenimu? Ar tėvai turėjo kažkių lūkesčių tau ir dabar tu jau esi tokio amžiaus, kai tikriausiai nuo tų lūkesčių labai nutolai? Mhm. Gal dalį įgyvendinai, galbūt tarėjai jiems ne? Kaip buvo? Aš įsivaizduoju, kad didelė dalis tėvų turi kažkokį lūkestį, nes jis natūraliai ateina su vaikų turėjimu. Tai mano tėvai tikrai tą lūkestį turėjo. Mano mama, kaip matematikos mokytoja, visada norėjo, kad aš labai mokyčiau tiksliuosius mokslus, bet man kaip tyčia jie absoliučiai nesisekė. Aš vos ne vos išlaikiau matematikos valstybinį egzaminą. Tai va, o ir karjeros prasme taip buvo tam tikrų diskusijų šeimoje, kad aš tarsi turėčiau studijuoti teisę, kažką rimto ar solidaus, bet aš stojau studijuoti filosofijos, nes tuo metu, kai tau 17-18, esi toks, žinai, viščiukas be nuovokos aplink apie pasaulį, tai tokie, mano galva, humanitariniai, socialiniai mokslai labai padeda susivokti.
Tai aš labai džiaugiuosi, kad aš pasirinkau studijuoti būtent filosofiją, nes jis sudėjo tam tikrus pasaulėžiūros pamatus ir tokį, nežinau, platų kontekstą mąstymą suteikė. Tai taip, mano tėvai veikiausiai, nežinau, gal jie nepritars, bet jie norėjo, kad aš studijuočiau teisę, bet studijavau kitą. O kaip dabar, ar pakalbat apie tai jau tau užaugus? Ar tu kažkaip jų nenuvyliai, ar jie tavimi didžiuojasi, džiaugiasi? Manau, kad taip. Tėvai didžiuojasi, džiaugiasi, sunkiai supranta, ką aš veikiu. Mes kažkada jokavome biure su kolegomis, kalbėdami apie tėvus, kaip jiems papasakoti, ką mes darome. Tai atsimenu, kolega vienas pasakojo, kad bandydamas nusakyti močiutei, ką jisai veikia, pasakoju ir močiutėms sako, ai, supratau, tai tu rašai ar nerašai. Ir tada pasakodama kaimyniai sakė, tai mano anūkas rašytojų dirba. Tai kas nėra visai netiesa, bet iš tikrųjų šitas rytis yra pakankamai komplikuota suprasti. Mums čia Vilniaus centre visiems madingiems ir sėkmingiems viskas labai aišku, bet daugybė žmonių Lietuvoje net tikėtina, kad neturi įsivaizdavimo, kaip šitas reklamos verslas veikia, ką mes kiekvieną dieną darome, kaip atrodo mūsų diena. Mhm. Tai apie tai mes būtinai pakalbėsime kitose laidos dalyse, o dabar padarysime trumpą pertraukėlę. Aš žinių radio klausytojams primenu, kad čia yra laida Moteris kalba ir šiandien mes kalbame su kūrybinių komunikacijų agentūros autoriai vadovė Giedrė Šileikytė. Grįžkite. Moterys kalba. Čia žinių radio laida Moterys kalba. Šiandien aš kalbuosi su kūrybinės komunikacijos agentūros autoriai vadovė Giedrė Šileikytė. Mes kalbėjome ir apie tėvų auklėjimą, ir apie jos daug studijų, ir apie tai, kokį įvairialypį pasaulio matymą atvėrė filosofijos studijos. Ir Giedrė, tu palietei labai gerą temą, kad dauguma mūsų tėvų ar močiučių visiškai nesupranta, ką mes darom. Ir man buvo toks momentas, kažkaip aš dabar daug galvoju apie tėvų lūkesčius ir kažkaip jų nebejaučiu, jie kažkur dingo, bet tada galvoju, bet jie kažkiek būdavo ir niekaip negaliu atsiminti, kokie būdavo. Ir atsimenu, kai jie galutinai baigėsi, tai buvo galutinis taškas, aš tuo metu neturėjau darbo ir tėtis man sako, tai iš ko tu gyveni? Ir aš sakau, tai aš šį mėnesį turiu įkelti į Facebooką 3 savo katino nuotraukas su katino ėdalu ir aš už tai gausiu maždaug tavo 3 mėnesio atlyginimus. Ir jisai taip mane pažiūrėjo, išputėkis ir daugiau nieko nebeklausė, niekada. Jie nebenerimauja dėl to, iš ko bet čia, žinai, labai žavinga, nes ką tai rodo, kad vyksta didžiulis pokytis, kad tai, ką mes veikiame dabar, tai, ką daro mūsų, nežinau, intelektualinė veikla, yra visiškai nepažįstama, pavadinkim, tėvų kartai. Tai rodo, kad tuo metu to nebuvo, yra, tai rodo irgi tokį, žinai, progresą, pokytį, kažkokį ėjimą į naują tašką. Tai man atrodo, kad čia taip ir turėtų būti, jeigu vyksta pokytis visuomenėje. Taip, bet ir dar tiksliai atsimenu, kai man močiutė sakydavo, išjung kompiuterį, susigadinsi akis, suges kompiuteris. Taip, taip, taip. O dabargi viskas yra su kompiuteriu, visi darbai. Ir tai lėmė didelį mūsų žmonijos progresą ir tai pakeitė visas, nežinau, profesinės specialybės. Tai dabar gal paaiškinkim, tai kuo tu užsiimi, ką tu darai? Kaip atrodo tavo diena darbe? Ką jūs ten kuriat? Kuriam ir būriam. Tai jeigu taip labai paprastai, tai mūsų užduotis yra kaip įdomiai, kitaip, pagal tam tikrą suformuluotą užduotį pristatyti tam tikrai žmonių grupiai prekę arba paslaugą. Tai kiekvieną dieną mes galvojame, kaip naujai pakalbėti apie muilą, arba mineralinį vandenį, arba viešai transportą, arba, jeigu tai yra socialinė kampanija, kurią ką tik visai neseniai pabaigėme, apie savižudybių prevenciją, kokį naują kampą, žodyną, žinutę rasti tam pačiam, kas yra sena, pažįstama ir... Mhm. Tai galbūt galėtumėm... Bet matys tiek labai komplikuotai.
Tai aš tai vat... galvoju, gal ir, pavyzdžiui, dėja, mano močiutės jau nebėra šiame pasaulyje, bet jeigu aiškinčiau savo močiutėj, tai močiutė, tu žiūrėdavai televizorių. Taip. Ir ten būdavo tos reklaminės pauzės, taip. Kurias tu kartais žiūrėdavai, kartais eidavai pasidaryti arbatos. Tai čia yra Giedrės darbas arba stendai laukia stotelėse. Gali būti, nežinau, radio reklamos. Taip, tai yra taip. Taip, tai yra visa tai, ką mes matome viešoje erdvėje be naujienų. Mhm. Nors vėlgi naujienos irgi labai svarbu. Didelė dalis jų yra tokių pat specialistų, kaip aš paruošta. Tai vėlgi čia... Mhm. O gerai, o bet reklamos, kaip pristatydavom muilą, pavyzdžiui, prieš 2 metus ir kaip pristatome dabar, tendencijos irgi keičiasi? Faktas, kad keičiasi, bet nesikeičia taip labai ryškiai, nes pati reklama ar komunikacija, jinai sprendžia tokią vieną problemą. Stengiasi sukurti iliuziją, kad nusipirkęs tą prekę ar paslaugą, tu užkaišysi kažkokią skylę, kurią turi, kažkokį poreikį, norą, fantaziją ar svajonę. Tai anksčiau... Daugiau buvo kalbama, jeigu apie muilo pavyzdį tęsime, tai apie tai, kad muilas tave padarys švaresnį arba kvapnesnį, arba tu bakterijų atsikratysi tokias, kaip mes sakom, funkcinės prekės ar savybės. O dabar ir ką mes tengiamės vis dažniau daryti, mes kalbame apie tuos emocinius dalykus, kurie yra šalia produktų. Tai yra tu... perkeli žmogų į prisiminimą, kurį jis kažkada turėjo, į svajonę, kurią jis galimai turi, tai tam tu labai gerai turi suprasti žmonių psichologiją, tokius, žinai, dalykus skirtingų amžiaus grupių, skirtingų gyvenamų vietų, ko jie galimai galėtų norėti, apie ką galimai jie galėtų svajoti ir tai kombinuoji kartu su preke. Tu pasakėjai apie tą muilą, tada pasakėm apie tas antibakterinės savybės ir tada apie prisiminimą, tai iš karto man viskas įsijungia į vieną. Prisimenu, kai aš buvau maža, labai rodydavo tą vieną tokį muilą, aš nežinau, ar jis dar yra. Ir visą laiką akcentuodavo tas jo antibakterinės savybės. Taip, taip atsimenu. Iš S raidės vadinosi kažkaip. Aha, aš dabar net neatsimenu. Ir buvo, kad aš kieme labai perkritau ir susižeidžiau kelius, nusibrozdinau, aš grįžau namo ir močiutė, prisižiūrėjus televizoriaus, man tos kelius išplovė to muilu. Nes bakterijas norėjo pašalinti. Taip, bet tai vis dar vyksta. Kiekvieną dieną aš pati stovėdama, nežinau, kosmetikos skyriuje perku dantų pastą, kurios parašyta whitening, nes turiu fantaziją, kad galimai gal dantis taps baltesni. Mhm. Visada labai mėgstu pridėti tą žodį galimai, nes... Tiesa, tokia labai reliatyvi sąvoka reklamos kontekstuose. Taip, bet dar pastebiu, kad dabar reklamos rinkoje yra labai populiaru arba tampa labiau populiaru priklijuoti prie prekės arba paslaugos kažkokią socialinę žinutę. Ir feminizmo, moterų įgalinimo temos irgi tampa tokios kaip ir labai populiarios, labai svarbios. Ar tu tai pastebi? O tu pastebi, nes... Pastebiu. Aš tai pastebiu, vėlgi... Gyvenant Vilniuje, labai svarbu yra suprasti, kad visa Lietuva nėra tas Vilniaus senamiesčio ar centro burbolas, kur mes daugiau mažiau visi sukamės. Tai socialinėme tinkle tos temos aš matau, bet aš jos nematau už to Vilniaus centro ribų. Aš nematau feminizmo temų šalia didžiųjų prekių ženklų, kuriuos mes matome, nežinau, prekybos centrų lentynose. Aš nematau šitos temos šalia bankų, draudimo bendrovių, aš vis dar matau daugybę stereotipų, reklamoje mes vis dar rodome moterį valgančią šokoladą ar pusryčiams valgančią liesą jogurtą ar besitepančią veidą skaistinantį kremą, bet labai retai matome, nežinau, rimtą, solidžią moterį, karjeros darbo moterį, tai vėlgi keliu tokį atvirą klausimą diskusijai, kodėl. Ir greta to turime daugybę reklamų, to paties bankų, sektoriaus arba paskolos visos. Ten dominuoja vyrai, kurie kaip taisyklė didžiąja dalimi dėvi kostiumą. Tai nenoriu nieko čia teikti ar kažką, bet tai vis dar turim. Arba vėlgi nepaslaptis tyrimai rodo, kad reklamos užkadrinis balsas yra daug paveikesnis, jeigu tai yra vyro balsas.
Tai labai įdomu, kodėl, kodėl tokie skaičiai, arba prieš priimant sprendimą fotografuoti mamą su vaiku ar vyrą su vaiku, dažniausiai pasirenki vyrą su vaiku, nes kažkaip tarsi bus paveikiau. Tai čia, man atrodo, vis dar gajų stereotipai, kuriuos mes kiekvieną dieną stengiame aptarti, išdiskutuoti su savo klientais, nes vėlgi reklaminis eteris yra eteris, kurį tu turi. Tai kodėl jo neišnaudojus pokyčiams kažkokiems svarbiems dalykams ir tik greta jų pridėjus prekės ženklą. Tai... Mhm. Labai geri pastebėjimai, bet dabar mes turime padaryti pertrauką, nes atėjo labai svarbi dalis, tai yra žinios. O aš primenu, kad čia yra laida Moterys kalba. Šiandien mes kalbame su kūrybinės komunikacijos agentūros autoriai vadovė Giedrė Šileikytė. Grįžkite pas mus po žinių. Moterys kalba. Čia žinių radio laida Moterys kalba ir šiandien aš kalbinu kūrybinės komunikacijos agentūros autoriai įkūrėja Giedrė Šileikytė. Ir mes kalbėjome apie reklamos verslą ir tendencijas vyraujančias jame. Ir man labai įdomu, kad tu pasakei, kad galima reklamą išnaudoti visą tą turimą eterį. Bet tam reikalingas geras ir drąsus klientas, kurį tu turėtum įtikinti ir pasakyti, kad ne, šį kartą reklamą garsins ne vyras, o moteris. Ir sumuštinį teps ne moteris, o vyras teps. Kremą ant veido vyras teps. Ir tokie niuansai. Tai kaip tau pavyksta juos įtikinti? Įtikinimas gal nėra tinkamas žodis, tai yra apie pasitikėjimą, nes santykiai su klientais, kaip ir bet kokie kiti santykiai tarp žmonių yra grįsti pasitikėjimu, jie pasitiki tavo žiniomis, kompetencija ir patirtimi tuo, kad tu darėjai anksčiau. Tai jeigu tu turi svarių argumentų, tai paprastai tie pokyčiai ir įvyksta. Tu tiesiog turi norėti tai padaryti. Tau turi ateiti į galvą, galvojant sprendimą, kad galbūt šį kartą mano herojus arba, nežinau, personažas reklaminėme sprendime bus moteris dėvinti kostiumėlį darbinėje aplinkoje. Tai su klientai šitą diskusiją bent jau aš visada ją užkuriu, inicijuoju. Kitas dalykas yra, aš vėlgi suprantu, kad klientai turi siekti verslo tikslų. Jie nėra čia kažkokiai didžiuliai pasauliniai misijai nuveikti. Viskas dienos pabaigoje, žinai, sugrįžta į eilutes finansinėse ataskaitose. Tai suprasdamas, kaip visa Lietuva reaguoja į šitą temą ir kiek jinai bus priimta, atmesta, tu vėlgi turi labai pasverti, ar gali sau leisti tokį įmą daryti. Mm-hmm. Ir tu daug rizikuoji. Aš skaičiau viename tavo interviu, kad tu pasakyk, kad stresinės situacijos aštrina protą. Ir aš esu pati savo makį mačiusi, kaip buvo situacija gana stresinė, kur jau visi jaudinasi, o tu tiesiog pasėdi ir po kelių sekundžių jau nusišypsai ir eini veikti. Dauguma mūsų dabar dirba su klientais ir pardavėjai, ir psichologai. Daug žmonių mes susiduriam su kitais žmonėmis. Ir jie kartais taip jau yra, kad būna nepatenkinti. Kaip tokią situaciją sureguliuoti? Ką tu darai, kai klientas sako, nepatinka, nesąmonė, netinka, ne taip, kai įpuola netgi tokios labai emocijas? Pirmiausia, tai reikia palaukti, kol tos ir emocijos nurims, niekada nepulti diskutuoti su klientu ant tų karštųjų, nes visi mes žmonės ir ant karštųjų pasakome gal nebūtinai tai, kas yra galvoje, arba tai, kas yra racionalu. Tai truputėlį lukterti, dėl to turi matyti tą situaciją, kad pakvėpuoji ir tik tada veiki, nes nu, neturi kito pasirinkimo. Tu neši didžiulę atsakomybę, yra įsipareigojimai, tai tu negali tiesiog sėdėti ir laukti. Kitas dalykas, visi mes turime skirtingą supratį apie tą patį dalyką, tai normalu, kad nuomonės įsiskiria. Tai tu turi tiesiog diskutuoti ir pagristais argumentais prieiti vienokios ar kitokios nuomonės. Mes padarome klaidų, mes tikrai padarome prastų, netinkamų sprendimų ir tos klaidos yra kiekviename žingsnyje. Tai pripažįsti, pasimokai, padarai geriau, ištaisai. Niekada, žinai, kaip bukas asilas nelaikais įsikabinę savo principo, kad tik toks ėjimas yra teisingas. Mm-hmm. Tai tokia atvira diskusija, žinai, į klientą reikia žiūrėti kaip žmogų, kaip į bičiulį. Nei, žinai, tu nenori pakenkti jo verslui, nei jis nori pakenkti
tavo kažkokiems sprendimams, tai visi čia sėdi, žinai, prie to stalo dėl vieno tikslo, tai reikia tiesiog susitarti. Aha, labai sveikas ir toks ramus požiūris. O į agentūrą tu nesilinkusi priimti žmonių tokių reklamos verslo senbuvių, kurie ten ilgai jau buvo, kurie žino, kaip padaryti gerą reklamą, o tu tokius priimi net labai nepopuliarius sprendimus. Priimi darbą poetą, arba šiandien sakai, fizikas. Patafizikas. Patafizikas. Daug tokių žmonių, kurie net nelabai žino, kas ta reklama yra. Tai iš pradžių tai buvo nesąmoningas ėjimas, nes agentūra buvo jauna, nežinoma, žinai, tai faktas, kad grandai ir tu negali mokėti didžiulių algų, nes verslas tik startuoja, tai grandai joje tiesiog jokiais būdais nebūtų galėjęs sau leisti dirbti. Tai, o aš buvau atėjusi iš kaip ir meninių kontekstų, tai aš kviečiausi, jungiau žmonės, kurie yra iš ten. Bet ilgai ne aš pamačiau, kad tame yra labai daug vertės. Ir ačiū Dievui, kad aš būriau žmonės ir tebe būrėme žmonės, kurie yra iš absoliučiai kitų kontekstų. Keramikai, teatras, muzika, tarkim, pas mus dirbanti Giedrė yra dainininkė. Tai, kuri tarp darbo garaže repetuoja ir tu čia sakė, kurs merginų roko grupė. Laukiam labai. Tai kodėl aš sakau, kad tai sukuria kaip ir didžiulę vertę mum, nes tie žmonės ateina su visai kitokiu supratimu į tą patį dalyką. Nes jeigu tu dirbi 10 metų reklamos agentūrai, kad ir 3, tave išmoko tam tikrų taisyklių, jos yra saugios, jos yra tinkamos ir tu pagal jas dirbi. Tad tarp atėję žmonės iš kito lauko, reklama nėra kažkoks aukštasis mokslas, bet tie taktikos lygmeniai. Tai jie labai greitai pagauna ir atneša labai kitokio požiūrio. Jie mato kitaip tą patį obolį, kitaip mato galimybę pristatyti sultis, žinai. Tai visa šitai yra labai labai įdomu. Visų šitų protų dėka mes galime sau leisti vadintis viena netradiciškiausių sprendimus bene rinkoje siūlančią agentūrą. Tai, nes priešingų atveju, jeigu ne šitie netipiniai žmonės, mes 100 metų to nepadarytume. Jėga, linkėjimai visiems tiem netipiniam žmonėm, kurie, aš manau, kad dabar sėdi biure ir klauso šios laidos, tai linkėjimai jums visiems. Linkėjimai kolegom. O noriu tavęs paklausti, reklamos versle tarp vadovai, kūrybos vadovai, jie dažniausiai yra vyrai. Ar tu esi patyrusi kažkokį, nežinau, ar seksizmą, ar iš viso tokį, kad ką tu čia? Nusistebėjimą. Kokių buvo situacijų? Pradžia buvo labai sunki, nes mergina ir dar labai jauna. Tai tikrai turi išlieti 5 prakitus, žinai, kad įtikintum, jog kažką gali padaryti, kažką supranti. Esu susidūrusi su požiūriu, kad komunikacijos versle merginos yra labai geros projektų vadovės, nes, nu, kaip irgi merginos kruopščios, tai jos ten kruopščiais projektais tvarkosi, laikosi terminų, tai jeigu jau projektų vadovė priimti tik merginą, strateginėme lygmenyje dažniausiai kaip ir dirba vyrai, nes žinai, vyrai žino, kaip vaikšto pinigai, apie ką yra verslas, tai tų stereotipų tokių tikrai yra, pati esu. Dabar, aišku, rečiau, kai jau yra patirtis, praėjo laiko metų, tai kaip ir rečiau, bet neformalioje aplinkoje tikrai man yra buvę, kai didžiųjų reklamos agentūrų vadovai vyrai sako, nu Giedrė, čia yra toks ryklių verslas, kaip tu tame išgyveni? Tai, nu, kol jūs ten plaukėjotės kaip rykliai, žinai, mes kažkaip labai ramiai ir išgyvename. Tai, bet to požiūrio yra, kad čia labai sudėtinga, labai įtempta. Ir iš tikrųjų aš tam versle matau, kad vyrų ta dalis žaidžia labai daug politinių žaidimų. Tuo tarpu mes stovim taip, žinai, atokiau ir dirbam savo darbus. Tai. Mhm. O ar yra taip, kad pavyzdžiui pasiūlymo pristatymas klientams, kad tu kaip moteris pristatydama tą pasiūlymą, tu turi vis dėlto kalbėti kažkaip tam tikrai įtikinamiau, kažkaip pasitelkti daugiau žinių, kad tave išgirstų, negu kad vyras? Nu, to gal nesu taip labai patyrusi, gal net visai nesu patyrusi, nes dienos pabaigoje vis tiek visi svarsto, ką tu pasakėjai, nepaisant to vyras tu ar moteris, ką tu pasiūlyi, kiek tai gali atnešti naudos arba būti efektyvu.
Tai ne, bet esu daugybę kartų patyrusi sėdint prie derybų stalo, kur sėdi ir vyrai, ir moteris, kad vyro pozicija kažkaip yra priimama labiau. Nu, pasako moteris, kažką visi palinksi, nu, šaunuolė ten, nežinau, Jurgita, pavyzdžiui, o kai vyras pasako praktiškai tą patį, sako, nu, Jonai, čia jau šoviai. Tai va, tai to yra ir tai vyksta, man atrodo, kad net nepastebimai pasąmoniai kažkaip, tai mes taip ir aš pati tikrai esu nekartą leptelėjusi, kad nu, čia tai norėčiau, kad tik vyras fotografuotų, bet kodėl tada savęs klausė į Gedrę, kas čia yra, kad tarkim jau šitą reklamą, tai aš norėčiau, kad darytų ten grafikos dizaineris, ten vyras, žinai, bet gal gali ir moteris. Nu, tokių, aš pati lygiai tame kartais atsiduriu, tai svarbu save pagauti ir, žinai, identifikuoti, kad tavyje, žinai, ta seksizmo sėkla pasėta. Taip, taip, taip. Neišvengiamai manau, kad visose mumise yra ta seksizmo sėkla ir tai, kad, nežinau, moteris save laiko labai jau atsidavusią feministę, lygiai galima pastebėti, kad iš karto paima ir kažkokią kitą merginą nuneigia dėl to paties vidinio seksizmo. O ką jūs šiandien filmavot? Šiandien filmavom socialinį eksperimentą, nelabai galiu čia dar išduoti, bet socialinį eksperimentą, kuris pasirodys eteryje po Velykų. Ir jis yra apie moteris, apie pačių moterų požiūrį į save. Moterų, kurios dirba moksle, mene, kurių kasdienė veikla yra stipriai intelektualinė. Tai kaip jos suvokia save ir savo viešai, labai aptakiai kalbu, nes nenoriu čia įsiduoti, nes nežinau, ar apskritai galiu, bet kaip jos save suvokia, kaip jos mato save, savo profesijos moteris viešoje erdvėje. Mhm. Ir kokių pastebėjai dalykų, kažkokių įdomių, kuriais galėtum pasidalinti? Galiu tik pasakyti, kad stereotipų yra daug daugiau, negu mes planavome. Moteris tik po 15 minučių supranta, kad pati atsidūrė stereotipo pinklėse ir yra ką šitame lauke nuveikti, aš tai pasakysiu. Mm-hmm. Ir tą nuveikti turiu galvoje, kalbėdama tiek apie pačias moteris, kad mes pačios turime kažkaip labai tvirtai ir aiškiai suvokti save, ką mes galime, ko ne, ko mes vertos. Ir šalia to visa kita aplinka, vyrai, nežinau, vaikai. O lengvai jos sutiko filmuotis, nes tu pasakyk, kad tai yra moteris, kurios labai daug pasiekusios yra savo profesiniai srity, rimtoje profesinėje srityje, ir jos dažnai gal nėra linkusios, kam čia jom reikia reklamos kažkokios. Tai čia yra didžioji intriga. Tai negaliu dabar papasakoti tau, nors ir labai norėčiau. Aha. Tai pasieks eterį po dalykų. Gerai, tai labai laukiam. Tai dabar padarysime trumpą pertraukėlę, o aš primenu, kad čia yra laida Moteris kalba, prie mikrofono esu aš, Beta Tiškevič, ir šiandien aš kalbinu kūrybinės komunikacijos agentūros autoriai, kurieje Giedrė Šileikytė. Grįžkite. Moteris kalba. Čia laida Moteris kalba, šiandien aš kalbuosi su kūrybinės komunikacijos agentūros autoriai, į kurieją Giedrę Šileikytę. Daug kalbėjome apie reklamos verslą ir aš noriu paklausti, ar yra kažkokie principai, kurių tu kaip vadovė laikaisi? Ką tu galvoji apie kritiką? Kaip tu, ar tą darbuotoją, ar sakyt darbuotoją, nu tą žmogų, kuris dirba ir turi padaryti dalyką, ar tu jam pasakai, kad čia yra negerai, taip ir taip? Ar tu labiau lauki, kada jis pats susivoks? Tai čia yra tas dalykas, kurio aš mokausi turbūt kiekvieną dieną vadovauti, būti, nesu aš viena vadovė, yra kolega, kuris vadovauja agentūrai, aš dabar dirbu daugiau kaip strategija ir konsultantė, tai bet nepaisant to vis tiek susiduriu su žmonėmis ir su jais reikia šnekėtis, kritikuoti ir taip toliau. Tai kiekvieną dieną stengiuosi kažkaip tą kritikos neišvengsi. Mes neturime laiko laukti, kol kažkas susipras, ar gerai, ar blogai padarė, tu turi sakyti iš karto, kaip yra.
Tai turėjau labai didžiulių dvejonių, nes žmonės reaguoja įvairiai, vienus motyvuoja, kitus labai demotyvuoja. Aš pati esu prie tų, kuriuos kritika labai motyvuoja, bet didžioji dalis ofiso yra tų, kurie demotyvuoja, yra demotyvuojami kritikos. Tai turi labai balansuoti, kaip tą kritiką pasakyti, nes būtų tai pasakyti rai, bet reikia pasakyti gražiausiai, bet tai vis dar yra kritika. Ir atsimenu, esu daug mašiusi, ar čia ta kritika padeda aukti, ar aš čia labai žlugdau žmonės, kas čia vyksta. Ir tai supratau, kad šiaip jau kritika yra augimo indikatorius. Kritika tau padeda aukti ir jeigu tu dėl kažkokių priežasčių nesugebi kritikos priimti, tai yra kažkokių asmenybės problemų, savivertės, gal klausimų. Nes šiaip jau kritika, jos refleksija, pasimokymas iš to, jeigu ta kritika turi kažkokią prasmę, yra augimo priežastis. Tai aš tai matau agentūroje ir kai man naujai startavę žmonės agentūroje sako, nu tu tai tik kritikuoji, tai po to, nu tu tai tik kritikuoji, visada ateina laikas, kai tos kritikos yra mažiau. Tai... Mm-hmm. Tai yra proceso dalis. Tai yra jau paskutinė laidos dalis, tai man labai įdomu pakalbėti su tavim apie tavo keliones. Tu nemažai laiko praleidi Cape Town'e. Kiek mėnesių tu ten buvai? Kiekvieną žiemą. Aš dabar 2 metus žiemoju Pietų Afrikoje. Uh-huh. Kodėl? Nepatinka lietuviška žiema? Man patinka lietuviška žiema, bet man labai patinka vėjas, tai kaip tau ne vėjo yra beveik kiekvieną dieną, man labai patinka Afrikos žemynas, aš labai domiuosi Afrikos dizainu, istorija, situacija ten, labai įkvepiantis, sparčiai augantis žemynas, kiekvienais metais dalyvauju kūrybiškumo konferencijose kaip tau ne, kurios yra IKEA važiuoja mokytis iš Afrikos dizainerių, kaip perdirbti baldus, nes skandinavai jau nebežino, kaip tai daryti, o Afrikos šaknyse yra panaudoti tą pačią padangą 5 kartus. Tai iš tikrųjų labai žavingas žemynas, tai ir dėl to, šalia atostogų aš ten ir dirbu, tą patį laiko juostą, tai galiu tai daryti. Ir labai labai daug domiuosi regionų. Afrika labai didelė ir labai skirtinga. Kaip taunas yra vakaretiškiausia jos dalis. Mhm. Bet taip. O kaip tu atradai Cape Town'ą? Kaip kilo mintis ten važiuoti? Labai paprastai, kiekvienais metais mes važiuodavome su bičiuliais kažkur užsimti kaituoti, plaukyti jėgos aitvarais. Ir vieną rudens vakarą mes sėdėjom su bičiule vienoje iš vyninių ir svarstėm, kur čia nuvykus šiai žiemai ir nesako, žinai, varom į Cape Town'ą, aš ten jau 7 metus būnu labai ten gerai ir aš nuvykau ir iš tikrųjų ten yra ta vieta, kur labai, labai, labai gera būti dėl žmonių, dėl oro, dėl maisto, dėl kultūros, dėl mhm. Nu, tokia, aš sakyčiau, Cape Town'as yra ta vieta, nepaisant visų nesaugumo legendų, kurios yra aplink tą tašką, yra labai saugu būti. Mhm. Ir kaip ten nuomojatės namą ar ką? Ir ar taip, brangu taip, taip. Yra? Ne, tai tikrai nėra brangu. Yra, man būnant ten, kaip aš sakau, aš išleidžiu mažiau negu būdama Vilniuje, tai irgi yra geras dalykas. Kaip tau nėra brangu, kaip tau, ten yra brangu nuskristi, nes yra velniškai toli, tai brangus yra lėktuvo bilietai, bet pats taškas nėra brangus. Mhm. O pingvinus matei? Taip, labai jokavau, kad sakiau, vaikystėje buvo toks Lolo ir to filmukas, atsimeni gal. Tai ir ten tokiais toks liūdnas truputėlį, visi visada verkia ir sakau, va, žinau, kur dabar yra Lolo ir to, ir jiems viskas gerai. Nustavu. Tai kaip dabar, tai tu čia būsi dabar Lietuvoje, vasarą būsi čia, taip. Intensyviai dirbsi, taip. Ir tada kada vėl važiuosi į Cape Town'ą? Tai veikiausiai kitų metų sausi. Mhm. Labai geras toks gyvenimo modelis, man kažkaip vis dar nepavyksta. Bet daug žmonių, jie tai į Tailandą išskrenda, tai į Balį, ir tada, kai mes kenčiam čia tą žvarbę žiemą, mokam tas didelės sąskaitas už šildymą, kiti, pavyzdžiui, kaip tu, rodydavai video savo Instagram'e, kaip parašydavai, čia ofisas ir kai stovi kompiuteris tiesiog ant vandenyno kranto. Bet čia yra tiesa, nes aš iš tikrųjų...
paplūdimį ant rankšlašio, sėdėdavau su kompiuteriu ir nervindavusi, nes dėl saulės nematau, kas yra parašyta laiške ir turiu ten visai, žinai, prisilenkusi skaityti, bet aš dirbdavau. Aha. Tikrai tame tarpe aš dirbdavau ir rūpinausi projektais. Tai nėra tos, netgi diskutavom, kas yra geriau ar 2 mėnesius būti išvykus ir dirbti, ar porą savaičių išjungti telefoną ir absoliučiai ilsėtis. Tai man priimtinesnis modelis yra 2 mėnesius semtis įkvėpimo, nežinau, tiesiog ramiai būti ir dirbant kažkur, negu tiesiog 2 savaitės kažkur, 2 ar 4 palsėti išjungus. Jo labiau, kad nepamenu, kada tos to galvau išjungusiu telefoną. Tai... Aha, intensyviai dirbi, kaip ir dauguma žmonių. Kaip ir dauguma žmonių. Tai mūsų laida jau atėjo į pabaigą. Aš primenu, kad čia buvo laida Moteris kalba ir šiandien aš kalbėjausi su kūrybinės komunikacijos agentūros autoriai, kurie Giedrė Šileikytė. Ačiū, Giedrė, kad atėjai. Ačiū, Beta, kad pakvietei. Ir linkiu tau geros likusios dienos dalies, ten visų tų rimtų reikalų, tegul ten viskas būna gerai. Tai bus gerai. Primenu tiems, kurie galbūt pokalbį tik dabar įsijungia, jūs galite jį pasižiūrėti ir jo pasiklausyti Žinių radijo puslapyje. O aš norėčiau pasakyti, kodėl Giedrė tave pakviečiau. Nes aš su tavimi susipažinau, man teko kažkiek laiko su tavimi dirbti ir tu buvai tas žmogus, kuris mane labai labai stipriai įkvėpė. Ir tu esi dabar mano labiausiai įkvėpiančių žmonių top 5. Tu dabar taip žiūri išplėstom akim. Nes tu man priminėjai, kaip svarbu yra puoselėt savo savivertę. Tu mane išmokėjai pasakyti savo aukštesnę kainą, įsikainoti save, drąsiai įsikyti apie honorarą, niekada nebijoti. Ir nes anksčiau aš labai bijodavau, labai dažnai kažkaip nuleisdavau, nes jausdavau, kad aš esu verta kažkokių didesnių pinigų ar kažko. Ir taip pat tu irgi labai prisidėjai prie to, kad ši laida atsirastų, nes tu buvai vienas pirmųjų žmonių, su kuriais aš pasidalinau, kad ji bus ir tu mane labai palaikiai. Labai džiaugiuosi, įdomu yra tai, kad Beata irgi yra vienas tų žmonių, kuris įkvepia. Tai sudoj kokie įmanomi yra duetai, taip, kurie vienas kitą įkvepia. Labai labai gražu. Labai ačiū tau. Ačiū klausytojams, kurie buvo su mumis. Gražaus jums trečiadienio ir iki kito trečiadienio. Jūs klausotės Žinių radio.